Labą dieną, su jumis aš, profesorė Gidūnė Dalia Sekmokienė. Ir pakalbėsime, kaip stiprinti organizmą ir sumažinti lėtinių, neinfekcinių lygų tikimybę, kai jums 40+. Visi žinote tokius dalykus kaip sveika gyvensena, sveika mityba, mankšta ir ramybės, būvio palaikymas, streso pašalinimas, kiek tai yra įmanoma, tik labai sudėtingose situacijose, svarbiausia nuimti tą lėtinį stresą. Ir patarimų visiems tiem dalykam šiandien neduosiu. Mitybą, kaip visada, priminsiu, kad yra labai mano daug video, kaip po truputį pradėti taisyklingai maitintis. Paprastai valgome tai, kas yra šaldytuve, atidarom ir matom, ar ten sveikas maistas, ar ten perdirbti mėsos gaminiai, vyniotiniai, dešros, sūriai fermentiniai, ar spintelėje yra įvairių kruopų, lešių, o šaldytuve ir lentynoje visokių daržovių, vienos šaldytuve, uogos prasideda ir iš jų ir gaminsime. Bet šiandien be gyvensenos šitų trijų veiksnių labai daug kalbame apie užterštą orą. Pas mus nėra taip kaip Kinijoje dar ir manoma, kad užteršta aplinka, kai dirbame gamykloje, kur labai sąlygos tokios įtampa, ten rentgeno kabinetuose, chemijos gamyklose, tai apie 25% gali net sutrumpinti žmogaus gyvenimo trukmę. Bet pas mus taip nėra ir dar įrodyta, kad ne didžiuosiuose miestuose, ir Tokijoje, ir Londone, ir kituose, net Maskvoje, aš turėjau duomenis, kad visai nemažai 90-mečių. Aišku, tie, kurie negeria. Labai įdomus dar duomenis apie tuos, kurie vartoja alkoholį, jeigu smarkiau išgeria daugiau kaip 100 gramų ten stipraus gėrimo, kad ir kartą per savaitę, tai patologanatomas kalbėjo, ar ten žuvę avarijose, ar dėl kitų priežasčių jie pasižiūri, kokia yra galvos ir širdies kraujagyslių būklė ir kiek ten yra pakitimų ir kaip yra degradavę, jau sunykę, degeneravę, tikliau sakant, yra širdies kraujagyslės ir smegenų kraujagyslės. Taigi gyvensena, gryną orą Lietuvoje dar galime pakvėpuoti, labai daug miškų, labai daug ežerų, vandens procedūros. Sunkiausia visiems 40+ pakeisti mitybos įpročius. Ir čia ne dėl to, kad vyrai galbūt maitinami kaip maži vaikai, neprisideda kartais prie šeimos mitybos, susidaręs toks įprotis, kad vyriška mityba tai mėsa, čia labai vyram tinka ir visa kita. Bet labai daug yra ir veganų, vegetarų, bet tas, kuris ilgą laiką maitinosi mėsa, negali būti veganų, vegetarų, tik tai mažinti ir domėtis mitybą. Už šeimos sveikatą nors gamina daugiau moteris, bet dvasiniu požiūriu atsakingas vyras, pakraipą duoda, toną, jo labiau klausys vaikai. Ir jeigu jūs 40+ turite ligų, tai jūs maitinatės taip, kaip maitinosi tėvai, kurie sunkiai dirbo kolūkiuose, kai trūko maisto ir pagrindas buvo bulvės ir duok dieve, jeigu turėdavo mėsos, o ypač parūkytos arba iš kažko nusipirkdavo pusę kiaulės ir valgydavo vien šaldytą mėsą ir tai skaitėsi gera mityba. Dar nuo tų laikų, nuo pirmo-antro pasaulinio karo, kai gyveno žmonės ir mirė badu dėl didelio baltymų trūkomi. O labiausia mūsų ėda stresas. Stresas lėtinis, kai mes nemokame atsipalaiduoti arba atsipalaidavimą suprantame kaip sėdėjimą prie šašlyko ir prie taurelės. Tada kenčia antinkščiai. Ir antinkščiai, jeigu kenčia, tai jie neperima savo funkcijų tada, kai atėja testosterono gamyba vyram, o moterim estrogenų ir progesteronų. Tai tada turi labai stipriai dirbti antinkščiai. Ir kaip mes visą tai galime sustabdyti ir visą tai padaryti, lėtinį stresą. Visų pirma, moterim tai estrogeno, kas turi pagalvoti, tai yra ir liucerna, ir sėmenys, ir saldymedis, ir soja. Vyram adaptogenai daugiau labai padeda, rausvoji radiolė, ir moteriam vyram testosterono gamyba, tai ženčienis ir Sibiro vadinamas ženčienis eleuterokokas, jau vyram ir moterim. vyram daugiau Panaks Ginseng. Jeigu jūs daug testosterono, jūs būsite stiprus. Labai pigus Turkijos ir Egipto, jeigu pasitikite farmacininkais, tie visi papildai, kas labiau pasiturintis, aišku, geriau pirkti Lietuvos. Yra dabar daug ir rausvosios radiolės ir kitų papildų. Ir kaip kontroliuoti stresą. Parasimpatinė sistema, vagus nervas, kuris eina iš galvos per kaklą ir į pilvą. Ir jeigu vagus nervas neperduoda dėl įtampos, lėtinio streso, tos reikalingo atsipalaidavimo, neįsiskiria skrandžio sultis, neįsiskiria tulžies, išimama tulžis, tiek vyram, tiek moteriam nesuvirškimas pilnai maistas ir tada cholesterolis, tada augliai, apie ką visai neseniai kalbėjau, cistos kepenyse, moterim miomos cistos gimdoja, vyram mažai elastingos kraujagyslės. Ir visa tai susiję su hormonų disbalansu ir su stresu. Ir kaip nuimti tą stresą. Dar kartą kartuoju, tik jau ne alkoholiu. Jeigu neturit galimybių pasivaikščioti arba tai nėra jūsų įprotis. Ir dar svarbu, su kuo pasivaikščioti. Dažnai vieni geriausia. Arba su tokiu žmogum, kur nesakys, dabar visi potviniai, čia dabar blogai, tu nevažiuok, tu nedaryk, valdžia bloga. Optimizmas ir pesimizmas yra A ir B tipai. Rodo, kad širdies lygos ir visa kita yra žmogaus psichotipas, dažniausia, kuris yra viskuo nepatenkintas ir kur gyvenime iš visų žinių ir kitiem žmonėm perduoda pesimistinės žinias. Reikia palaikyti žmogų. Jeigu šiaip žmogus nepalaiko jūsų siekius, tai su kuo mažiau su juo bendraukite, kaip giminė, jeigu giminė ar buvęs senas draugas, tik padėkite. Galit net ir pasakyti, kad norėčiau optimistinių žinių, man to labiausia reikia. Biohaikingo pratimai, tai yra meditacija, ne kiekvienam primtina. Čigun pratimai, lėtas judėjimas, galbūt šokių lankymas, tas, kas pakelia jūsų lygį. Jokių būdų neleiskite nusilpti antinkščiam. Dažnai yra nepriėmimas tiesiog situacijos. Visi galvojam, kad mes kitos kažkokios aukštesnės situacijos. Už tai dažnai sakom, čia va mūsų valdžia tai tokia ir tokia. Nors labai mūsų valdžia vertina Europą ir mes padarėm ES BVP augimas vienas iš didžiausių. Ir valdžia kaip tautos dvasios atspindys yra. Bet žmogus nepriima atsakomybės už save. Nes pats žmogus yra visa ko priežastis ir pasekmė. Taigi ir tautos visuma, valdžia yra dvasios, tautos dvasios atspindys, aš visada pabrėžiu, kad kalėjime kažkoks verkas vienuolėse, mūsose mes, maždaug tokių savybių kaip mes. Japonijoje negalima ten vagių atrasti ar korumpuotų asmenų, nes jų nėra visuomeniai, nebus ir valdžioje. Taigi, bent tuo dalyku nustokime skustis, nors turėkime savo politinius įsitikinimus. Ir pastebėkime, kas yra gero mūsų visuomenėje, kas blogo. Irgi ten ar kaimynai socialūs, padėkim jų vaikam. Dabar gyvenimas pats mums parenka tokias situacijas, kuriuose galim pasirinkti vienokį ir kitokį mąstymą ir veikimo būdą. Ir aš Eckhart Tolle knygą Naujoji Žemė. Naujoji Žemė. Tai šios akimirkos jėga. Ir atverčiu bet kurį puslapį. Ir čia yra parašoma. Dabar kūnas nusilpo, džiaugsmas mažėja, situacijos tokios, kad nėra kuo džiaugtis. O kažkas jums sako, kad tai yra reikalingos situacijos. Iš kur žinoti, kad ta situacija jums reikalinga dėl kažko? Apmąstyti. O jis atsako. Nes ji yra ta, kurią išgyvenate šiuo metu. Gyvenimas, gyvenimo energijas, dvasiniai dėsniai parenka tas situacijas, kad jose jūs įgautumėt gerąsias savybės. Jūs galite priimti su ramybe ir pasinaudodami aukštesniosiomis vertybėmis. Ne ten kyšiais, ne ten policininkų papirkimu. Jeigu labai sunki situacija ir jums kažkas tai gresia, bauda. O tiesiog labai ramiai apmąstant ir pasiryštant nebekartuoti savo poelgių, pavyzdžiui, nevairuoti išgėrus. Jeigu daug ligų irgi gydytojai nustato, diagnozuoja, prirašo vaistus, bet sveika gyvensena yra jūsų. Ir, pavyzdžiui, žmonės taip nesirūpina gyvensena, kad, pavyzdžiui, klausimas. Aš nesakau, kad klausimas neprotingas, netgi labai protingas. Facebook'e perskaičiau, kaip sumažinti kalį. Net neparašė, ant kiek jis didesnis. yra, kas dirba laboratorijose, žinot, yra paklaida, plus minus ten 0,1. Ir jeigu 4,1, tai gali būti 4,2 arba 4,0. Ir pagalvokit, kodėl padidėjo tas kalis. Jeigu žmogus dirba karštyje, labai daug prakaituoja ir kartais tas kalis būna nukritę. Vasarą pakelia organizmas, man irgi būna kartais 1/10 daugiau, nes silpnesnė širdis, organizmas toks protingas dalykas, kas pakelia tą lygį. Arba jeigu valgai daug augalinio maisto tuo metu, bet mano vos gal silpnesni instinktai, nors rodikliai normalūs, kartais šlapimas būna. Nes vienu metu aš labai stipriu inkstų uždegimus sirgus ir plaučių uždegimais. Tas irgi nepadeda, nes tuo metu sulfademizinas buvo, bet inkstų labai stiprus uždegimas, tą pasako mano vyresni broliai, seseris, jau sakant, sesuo vyresnė, tėvai ir labai buvo stiprus uždegimas ir tas visam gyvenimui atsiliepia. Ir inkstų nepakankamumo, kad ir labai nedidelio pradžia yra tai, kad nenufiltruoja kalio. Ir argi tada rūpi kalio perteklius, kaip sumažinti kalį. Reikia gydyti inkstus, pasižiūrėti. Aš daug video padariau šiandien ne apie tai, mitybą, jeigu nusilpus inkstų funkcija. Ko negalima. Tai aišku, kad negalima nieko kepto, nieko perdirbto, kur daug fosforo, kur daug kalio. Pavyzdžiui, net bananai labai naudingi, bet tada jų labai nedaug kartu su kitom uogom, nes vis tiek kalio šiek tiek reikia. Taigi mes žiūrėkime ne į rodiklius, o į du dalykus. Jeigu norim sveikai gyventi, mūsų savijauta labai daug ką parodo. Didelis silpnumas visada rodo lygos pradžią, kartais ir labai sunkios, kaip išsėtinės sklerozės ir onkologinės, arba šiaip, kad jau mums reikia pailsėti, organizmas pats visada pasako, reikia miegoti, reikia pailsėti. Jeigu mes nepaisom tų signalų, reikia tuštinti, šlapintis, nusičiaudėti, miegoti, pailsėti, ateis liga. Liga duoda simptomus ir aš kartais, man dažniausiai visada sako, man nieko nenustatė, mano fermentai geri. Tai ko tada tu ėjai pas gydytojus, jeigu tau gerai? Reikia sakyti, man silpna, man skauda, man sunku ryte atsikelt, mano liežuvis su apnašom. Reikia sakyti tai, kas blogai yra kūne ir tada gali žmogui padėti. Ir pagal tuos simptomus ieškokite, jeigu jums 40+, ką jums daryti. Pavyzdžiui, jeigu per daug kalio, kodėl? Kodėl organizmas jį pakėlė? Gal yra ir daugiau dalykų, aš čia tik 2 paminėjau. Labai prakaitavimas didelis, gal truputį sukaupė daugiau arba silpna inkstų funkcija ir tai reguliuoti, kažkaip dirbtinai numušti. Simptomas, jeigu kyla kraujospūdis, tai gali būti ir cholesterolis, mityba labai reguliuoti, labai silpna parasimpatinė nervų sistema, jūs pastoviam strese, atsipalaiduot, gali būti kai kurių lygų, tų pačių inkstų lygų, ypač apatinis spaudimas. Ir šiaip nuo 40 metų reikia pagalvoti, ar gyvybė svarbesnė, ar daiktai. Kartais būna žmonės, turėdami vidutinį tokį, kaip sakoma, pragyvenimo lygį, bet labai daug optimistinių žmonių, eina į pėsčiųjų žygius, kartais nuvažiuoja į Turkiją, skaito geras knygas, yra dar ir bibliotekų labai daug. Vienu žodžiu, galima tą gyvenimą teikti, kad aš esu tikrai labai laimingas, nes dar ir sugyvenimas priklauso nuo jūsų. Aišku, jeigu jūs augote toksiškoje šeimoje, tėvų nepakeisi. Stengtis jiem padėti, melstis už juos. Jeigu toksiška sugyventi, stenkitės irgi jį pradžiuginti, pralinksminti, jau sudėtingiau. Šiaip netyčia pasakiau žodį sugyventinis ir labai nustebau. Galbūt dėl to, kad mes labai dažnai šiais laikais jau gyvename be santokos liudijimo, nes aš visada sakau vyras ir žmona, net jeigu žmonės gyvena be to santokos liudijimo, iš tikro net Biblijoje perskaičiau, kad pirmiausia reikia civilinę santoką paimti, o paskui prašyti Dievo to palaiminimo. Ir vyras ir žmona šiaip turėtų įteisinti tuos santykius irgi, ypač moteriai mažesnis stresas, jeigu kalbėsim apie stresą. Ir pasistengti žmogaus nekeisti, nes kontrolė yra meilės priešingybė. Vienas labai nori sukaupęs pinigus įsigyti dar prie mašinos motorolerį, o jeigu tai pasižiūrėsi, moteris gal nori dažniau nueiti į restoranus, nes jinai pervargsta ir atsipalaiduoja ir tada vyras gal atsisakytų to motorolerio, negu versti žmonai, ypač jeigu pats negamina, o taupo versdamas, kad žmona gamintų. Ir taip toliau. O būna ir atvirkščiai, tikrai nervuojamės dėl smulkmenų, nepakeisim. Aš irgi žinau šeimą, kur po 20 metų tik bendro gyvenimo suprato, vienas kitą paremė, vienas kitą bėdoj ir netaip žiūri, svarbu, negeria žmogus, nerūko. O išlaidus dėl to, kad kartais maistą reikia išmesti, bet su tuo kovojama 20 metų, nes jeigu nuperkamas naujas sviesto pakelis, jis praimamas ir 3-4 būna praimti kartai šaldytuve, kai būdavo vaikai. Ir toks gal yra įprotis nuo anksčiau. Ir jeigu jūs žmogų esite dėl tokių dalykų, visą laiką kontroliuosite, vieną kitą kartą galima pasikalbėti, bet jeigu žmogus nesikeičia, jūs pagalvokite, ar geri santykiai geriau, ar pakeisti tą savybę iš paskutiniųjų susipykstant. Ir aš pasakiau tokius pavyzdžius, bet apibendrinant noriu didesnius dalykus. Jūs išeikvosit savo antinkščius pastoviai pykdamiesi. Kaip aš sakiau, ta situacija, kuri jums duota ir yra jums reikalinga, jeigu jūs nemokėsite išgyventi ramiai tokių smulkmenų, kaip keli priimti sviesto pakelį. Tai ką, ar jūs nepalūšite, kai didelės gyvenimo audros jūs užklups, kai reiks kažkur tai sėdėti, gal nebus karo, bet gali viskas būti ir turtas sudegti, ir kažkur gyventi vienam kambarį, visai šeimai slėptis kažkur, tai visokių gyvenime situacijų būna. Kiekviena karta kažką tai patyrė. Tai kol gali, gyvenkite pagal šią akimirką, šią dieną, džiuginkite artimuosius. Ir kiekvieną dieną netidėkite, kad vėliau dabar darau remontą, susispausiu, dabar šiandien, vėliau dabar padirbėsiu. Čia jauni studentai, tai gali prieš sesiją, trumpais laikotarpiais, aš nesakau, juk jūs darėt remontą ir žūtbūt išvažiavus šeimo, vyras daro remontą, nes maži vaikai negali būti triukšmė, tai gali pasispausti truputį savaitę. Tai čia yra normalus buitinis dalykas, bet ne visą gyvenimą spausti. Metų bėgyje, net statant namą ar ką reikia pasilikti kelionėm, jeigu nėra, kaip sakau, pėsčių žygiai. Visa tai nuima stresą. Kaip jūs gyvensit, kaip jūs susidėliosit savo sveiką gyvensit, jūs turite daug rūpintis. 10 minučių video nieko per daug neduos. Yra labai daug kursų, ne tik mano, psichologija aš platformoje. Jeigu turit ligų, tai aišku, užsirašykit būtinai kažkokios sveikos gyvensenos kursus. Aš darysiu 28-30 gegužės mėnesį, kaip tik tai vyresniems žmonėms, kaip maitinti senatvėje, ypač jeigu dar jaučiate menopauzės simptomus, tiek vyrai, tiek moteris, tai ir nervotumas, karščio pilimas, prakaitavimas. Ir taip pat ir greičiau atsirandančios lėtinės lygos hormonų subalansavimu. Visa tai yra sveika gyvensena ir labai individuali, kaip ir individualus kažkoks tai kraujo rodiklis. Taigi, pasistengkite kuo daugiau įsivertinti save, pagalvoti, ką jūs galite dėl savęs padaryti, ypač stiprinkite savo antinkščius ir mažinkite savo ego, tada jums mažiau skaudės, jeigu kažkas tai jūsų neįvertins, jums truputį nepasiseks ir tada bus lengviau užmegzti ir draugystę su žmogumi, nes net ir geriausi draugai kartais būna blogos nuotaikos, ką nors leptelį, ir jeigu kiekvieną kartą įsižeisit, jūs prarasit tuos draugus. Aš sakau tokius banalius dalykus kaip pavyzdį, kaip būti laimingam. Gyvensena, optimizmas, bendravimas ir būti laimingu šią akimirką. Dabar, kurie žiūrite mano video, siunčiu daug rožės žiedlapių krenta ant jūsų, siunčiu baltą šviesą energiją, įkvėpkite ir būkite laimingi.